Nu, labas rytas, debesis, ką jūs pasakysit? Kaip čia taip? Jo. Vėsiau šiandien. Padori temperatūra. Galima ir nesipleškinti taip. Nes iš tiesų, kai pasistačiau palapinę, galvoju viskas, rytoj rūkau, nes bus žiauriai karšta. Žiauriai karšta ir... Tokia nedėkinga vieta laukuose statytis palapinę. Tai todėl vakar naktį ir montavau vlogą, galvojau šiandien ryte atsikeliu ir su saulė dingstu iš čia. Panašu, kad tuoj džemperio reikės. Ne, bet nėra ko norėti, po truputį link pietų judu, tai jau pory turėčiau pasiekti. Niekas naktį neatvažiavo, nepravažiavo, niekas neprikibo. Gerai, gerą vietą įsirinkau. Taip pat keletą klausimų atsakymų iš paskutinių mano video. Ne, pas mane visą laiką du varomi tik tai įsijungti. Tai dėl to nebijokit. Tai nebijokit, keturiais nesu įsijungęs, kad ryja daugiau. Taip pat visi rašo dėl leikos, tai leika yra pats tas kamštis. Čia atsisukia ir įsitraukia apie 15 cm tokis vamzdukas, leika, apsisuka, vėl užsisuka ir tada pili. Todėl ir nepirkau leikos. Trečias dalykas dėl to dačikon lango, kur man visi sakė. Tai žinokit, jisai man nupipsėjo tik tais tą vienintelį kartą, kur man ir pavyko nufilmuoti. Daugiau nei kartų jisai nenupipsėjo. Tai aš nežinau, ar jisai veikia už Santiago ribų, nes kiek man sakė, tai tipo tiesiog šita sistema labiau tik Santiago yra. Bet aš dar pasiskambinsiu į Europcarą, pasiklausiu, kaip tenais yra iš tiesų, ar man čia reikia ar nereikia tu mokėti pinigų. Tai jo, šitai įsiaiškinsim. Tai čia buvo šitie trys einami dalykai. Na ką, viskas, apsimėtom, susipakuojam ir galim rūkti. Tik ką pravažiavau punktą, sako no, tipo mani duok, nu tipo neveikia, man ir taip sakė irgi vietiniai, kad šitas dačikas tik tai Santiago ir aplinkui Santiago veikia, o jau šitie visi, kur jau už Santiago neturi čia dar išvystytos tokios sistemos, kad važiuoja ir nupipsi. Ir nuskaito nuomos bendrovė, kur paskui susimokė, kaip ir skaičiau daugelį jūsų komentarų. Neveikia. Čia turi susimokėti. Šitas dačikas va tik kartą man supipsėjo, tai gal tada ir nuskaitė, tai va, kai iš Santiago išvažinėjau ir viskas. O paskui nei karto, kiek pravažiavau jau tų punktų, nesupipsėdavo. Tai matomai, nu jis neveikia, jie neturi tų dačikų daviklių. Dar truputį laukiniai vakarai, kaip ir sakiau čianais. Nu, šiandien visiška priešingybė oro. NSA rodo 17 laipsnių. Geras. Truputį čiut saulutė. Kyla šviečiasi pro debesėlius, bet šiaip tais visiškai dingo tas karštis, kur buvo. Tuoj privažiuosiu Porto Monto miestą. Toks pietesnis ir didesnis miestas, tai žiūrėsim. Pabandysiu įvažiuoti, ar jis tai bus karantinė, neaišku, nes šiaip dabar va šita visa zona, va, čia šitie visi keli šimtai kilometrų yra pirmoji zona iš tiesų ir aš net negalėjau nakvoti tuose laukuose. Šiandien atsidariau žemėlapį, žiūriu, o, pirmo zona. Tai pirmo zona tu turi per 24 valandas pravažiuoti ir negali joje nakvoti. Aš nakvojau. Tai va, gal dar dėl to ir buvo tas San Franciskas, kolokas tenais uždarytas karantinė, nes gali būti, kad jis irgi buvo toj pirmoji zonai. Nes čia yra 5 zonos. Penkta zona pati saugiausia, pirma pati pavojingiausia, nu tipo pagal COVID-ą. Tai Porto Montas yra pirmoje, tai įdomu, pavyks įvažiuoti ar ne, nes šiaip būtų įdomu. Jis yra jau prie vandenyno, nu ten prie fjordo įsikūręs miestas, turėtų būt
įdomu pamatyti. Nu, pirmąjį punktą pravažiavau, žiūrėsim kaip toliau. Ar įleis mane į miestą, ar neįleis. Nu va, kaip ir viskas ok. Į miestą įvažiavau, nebuvo jokių postų. Va, kodėl gerai yra keliauti su dviračiu. Nesuki galvos apie jokį parkingą. O dabar visur mašinas, viskas pristatyta. Viskas užgrūsta. Ieškai bet kokio kampelio, nes visi bėlė kaip irgi statusi. Nu, geresnės vietos neradau. Čia ir kiti ant tos geltonos stato. Ai. Čia iš viso chaosas. Visi navarinių stovi, visur belekas, belekaip stato. Žmonių belekiek irgi. Buvo net susižymėjęs tokią kaip tipo parkingo vietą, bet ne, nedavažiavau. Ai, galvoju, statau, nes čia ir taip jau pusvalandį laiko sukuosi, kad pasistatytą mašiną. Tai ką, Porto Montas. Mieste iš tiesų ne per daugiausiai gyventojų, netoli 200 tūkstančių. Ir mane apšiko. Ne. Ir vienas svarbiausių tokių žvejybos uostamiesčių. Ramiojo vandenynų įlanka. Einu, pasižiūrėsim iš arčiau. Jo, ir ypatingai lašišų. Kaip pabrėžiama, kad čia jas traukia. Miestas taip pat neperseniausiai įsikūręs, tik tais 1850-ieji. Tai iš tiesų, va, geras pusantro šimto metų jam tais. Aš čia galėjau pasistatyti, irgi čia žmonės stato. Sakau čia, taksi, ne taksi, invalidam, neįgaliesiam, nesvarbu, visi belekai belekur stato. Nu su tai šortukais, tai čia man prie 16 laipsnių taip nelabai maloniai. Tėmiau džempuką, biški šilčiau. Jo, fainai, biški paeksplorinti, iš tos mašinos išlipti. Man peilis tą mašiną. Tai va dabar fainiau biški. Prie Ramiojo vandenyno. Tiesa, šitą įlanką vadinasi, bandžiau ieškoti, ant Google Maps'ų konkrečiai nerašo, bet Wikipedia'ui rašo Relankavė. Relankavė užutekis. Šitaip. Nes jeigu dabar plauktum tiesiai, ten užsuktum, tada jau išplauktum į atvirą Ramiojo vandenyną. Dabar, jeigu pasuksi į šonus, dar truputį atsitrenks į krantus. Tyras miesto šaltinėlis. Čia klausimas, ar ir mano filtras padėtų iš armijų civiliams. Ne, šito geriau negerti. Norėjau sakyti, kad paskutinį kartą prie jūros ar vandenyno buvau, tai kai myniau dviračiu ir atplaukiau su keltu iki Doverio į Angliją. Tada atsiminiau, ei, juk prieš kelis mėnesius iki Juodosios jūros su baidare atplaukiau, tai irgi tas toksai jūros vandenyno kvapas geras. Žuvytė. Šiaip kažkokių ypatingų kėslų mieste neturiu, tai galvoju, gal tiesiog šiaip kažką užkasiu, išgersiu ir bus galima judėti toliau. Vis tiek manęs dar laukia geras 1000 kilometrų, tai irgi užsibūti nesinori, bet pamatyti fainai. Kalbant apie miestą ir jo pagrindinius verslus, tai taip pat, kai jis įsikūrė jisai prieš 150 metų, be žvejybos, taip pat svarbus yra miškininkystė, nes aplinkui yra tikrai nemažai gamtos, nemažai medžių, ką mečiliai yra kartais sunku surasti. Tai ir šiai dienai pagrindė miestas laikosi iš žvejybos ir miškininkystės.
tokio kaip kažkokio paplūdimio nelabai matau, visur akmenys. Gal ten toliau, bet ir tai abejotina. Iš kitos pusės nėra ko stebėtis, vanduo čia šaltas, pietų Čilėje ramusis vandenynas yra šaltas. Jeigu nori pasipliuškenti šiltai, reik važiuoti aukščiau Atakamo dykumos, kur mes ir važiuosim, tiesiog truputį vėliau, už keletą savaičių. Tai va ten jau ramusis yra šiltas, ten galima jau gurkšnuoti gėrimuką su skietuku ir maudyti savo ramiai. Žinais, tą gali padaryti tiesiog šaltam vandenį. Tenas čiukų čiukų, kaip eksponatas padėtas. Aš tokį turėjau, metalinį žaislą da. Vaikystėj, identiška. Jo, va čia eksponatai iš turbūt Galkalno kasybos. Nu, tokios stovi trofėjai iš praeito šimtmečio. Įdomu pasižiūrėti. Spoileriukas, viskas normaliai. Net nėra noro ten giliau eiti į miestą, man va kuo arčiau gamtos, va tas vanduo prie žiūri, ramina fainai. Pamiršau šitų paukščių pavadinimą, bet jie skaitosi kaip vieni didžiausių paukščių Pietų Amerikoje. Na, Čilėje tai tikrai. Jie šiaip valgo viską. Ir net, tipu, yra tas mitas, tie gandai, kad yra, kad jie net žmogų gali pulti. Nu, iš tiesų tokie nelabai simpatiški. Bet sakė, čia tik mitas, jie nepuola žmonių. Bet masyvus paukščiai. Pagal tai, ką matau, tai turbūt atoslūgis. Visos valtelės pakibusios, kateriukai irgi. Tai vanduo turėtų kilti. Tik nežinau, kokiu periodu, kaip. Nes būna kas 6 valandas, būna kas 12 valandų, įvairiai. Kai buvau Machos paplūdimy, tai kas 6 valandas kilnojasi, kaip. Bet tenais Anglijos kanalas, tai ten skaitosi kaip Šiaurės jūra, Baltijos jūra. O vandenynas, tai gal kažkiek kitaip valandom. iPhone'o laidą turiu, baterijas turiu. Gerai. Dar būtų visai fainai rasti pirštinę kokią, nusipirkti. Niekas neturi pirštinę. O kažką rasiu. Radau pirštinės. O, kai gerai, su pukiuku. Už 600, šiam centų. Jis gali išgelbėti, nes blemaški šitas, taip kartais jisai puliuoja dar dėl to vėjo. Tai jaučiu, tokius du sluoksnius uždėsiu, su zipu sutrauksiu. Turėtų būti visai neblogai, manau. Pabandom tada šitą imti. Nu va, gavau pirštinės. Tikiuosi, pavyks jom ten pasikarpyti. Ir radau kažkokius užuolaidėlės mašinai. Taigi gal kažką pavyks išgimdyti, užsiklijuoti, užsidėti. Ką, lieko pavalgyti ir galim traukti toliau į kelią. Užsisakiau kolosionės už 3000. Čia apie 3 euriukai. Pažiūrėsim, ką atneš. Nuvarysim prie molo, pavalgysim ir į kelią. Sí, todo fresquito.
Gavau. Nu va, gerą orą pradeda pūsti. Per saulutį išlys. Gerai. Super, super. Nu, pažiūrėsim, kas tos koliosionės yra. Primeskit, ne su dantų krapštukais persmeigtas indelis, kad neišsproktų. Tai kokia čia dozė? Wow! Višta čia. Rodo ketvirtis. 3 eurai. Muchas gracias. Bomba. Čia pasirodo ne ketvirtis, o tiesiog pusė viščiuko. Palikau dar, tam prasme, vakarieniai suvalgysiu, nes dėlė kiek ten. Nu, žinosiu, kad šiandien simti mažas porcijas, nes su vidutinėm ar didelėm tai nesusitvarkau kol kas. Ką, atvykau iki kelto, kelsimės, brolyčiai. Ką Google Maps'as rodo? Nu va, turėsim praplaukti čia. Aš žinau, čia nes niekas nelipa, tai gali važiavus į keltą. Susimokėsiu, įdomu kokią kainą. Va, ateina moteriškė. Buvo išrašė sąskaitėlę. Nebrangiai. Apie 10,5 eurų kainą. Lyginant su Norvegija, tai Norvegijai toks keltas būtų, sakau, lengvai mašinai 20, 30, gal net 40 eurų už tokią distanciją. Nes Norvegijai visokiausiai irgi tų distancijų yra nuo labai trumpučių iki keltukų, iki tokių visai solidžių. Tai ir kainas skiriasi, bet pigiausias, tai sakau, ten turbūt nuo kokių 15-20 eurų prasideda automobiliui. Ir tai ten paskui prasideda karavanas, ne karavanas, ten ta būsikas, kokie matmenys. Nu, ten šiaip daugiau tų niuansų yra ties dydžio automobiliu. Čia tai neaišku. Nu, viskas, atplaukė keltas, mašinos išvažinėja. Tai mes važiuosim. Periodo parkas. Nice. Vanduo plūsta ten prie mano mašinos. Ten kažkur uostelis. Įdomiai atrodo. Nu, jau daugiau nei pusiaukelė nuplaukėm. Jau neblogai. Ką, lėkiu į mašiną čia. Viesoką sumaikę. Ir toliau vėl į kelią. Atplaukiam. Jau čia grinai Skandinavijos, kokios Slovakijos, Austrijos miksiukas. Thank you.
Sav, delfinai. Nu, tik abu iššokę. Kai geras. Sau. Ta prasme, šitas drono kadras vienas geriausias turbūt gyvenime mano užfiksuotų. Tie paukščiai kartu skrenda, eina, savo, toks geras. Bomba, dar 4K. Žiauru. Aišku, žinau, kad yra tikrai rizika, kad paukščius atsitrenks į droną ir numuš droną. Bet tada galvoju, fuck it, šitas kadras yra awesome. Kartu su paukščiai skrendi dar į tuos ugnikalnius. Va čia tai pasisekė. Vakar nepasisekė su mašina, bet čia tai... Kaip, vakar ir su mašina. Sėkmingai pasisekė, pabaiga buvo laiminga, bet... Čia nais tas drono kadrelis, kaip džiaugiausi, kad toks įgavosi. Tarp kitko, debesis pasitraukė. Ir bam, bam, bam! Kalbuko ugnikalnis. Atrodo gerai. Aš jį... Čia yra antras ugnikalnis, į kurį kopsiu. Kurį pirmą kopsiu, tai ten jisai dar toliau bus. O Kalbuko, va būtent, tai bus šitas antras ugnikalnis. Tai Kalbuko ugnikalnį turbūt smeigsiu jūsų vardus. Visi tie, kurie prisidėjo per Patreoną, per Svetbanką, per Revoliutą, per Paypalą, per visus tos mokėjimo būdus, kurie prisidėjo prie kelionės, nuo kelionės pradžios iki kopimo starto. Tai čia kažkas už kažkiek savaičių, už porą savaičių bus. Tai jūsų visų vardų surašysiu ant Lietuvos trispalvės. Žinoma, buvo žmonių, kurie atsisakė, kad nenori, kad jų užrašyčiau, tai okei. Tai va, smeigsim į Kalbuko ugnikalnį. Tai va, šitas ir bus ugnikalnis jūsų. Paskui nuo to ugnikalnio pasirinksiu kokį kitą ugnikalnį ir per tą kitą laikotarpį, kurie prisidės kiti žmonės, juos vėl surašysiu ant trispalvės, nes turiu 4 trispalvės ir vėl smeigsim. Pagalvoju, čia vis tiek reikia atlėkti, nedaug tų vietų Čilėje, kur neaptverta, o pakrantė neaptverta. Nu, turbūt jie neturi teisės labai apsitverti pakrančių. Tai galiu pasimėgauti ramio vandenynų. Nes paskui nežinau, kai užšausiu vėl į kelią, tai vėl būsiu ilgą laiką mašiną, tai geriau dabar biški. Bet šiaip labai, labai skaidrus vanduo čia nais. Net staptelėjau. Eik tu savo. Kai masyvas. Geras. Eik tu savo. Taip gerai atrodo. Net staptelėjau. Ir vis tiek per kamerą neperteiksi to grožio. Nu. Vaizdelė tik kosminiai. Nu ką, atvykau iki kelto. Dabar man reikia nusipirkti bilietuką. Tai tipo, čia kaip ir už 20 minučių turėtų parduoti bilietą. Dar Renaldas pavertėjavo. Ir aš kaip įsivaizduoju, šoksim į šitą keltuką. Jis čia nes jau kuris laikas stovi. Ir išplauksim. Prisisegiau plasmasę, tą apsaugą dugną. Dabar viskas čiki piki.
Nu, neblogai sakyčiau, sąlyginai neblogai. Jau tikrai neturėtų liesti. Ja, mat, reikia stiklą nusivalyti. Stiklą tik tais degalinėse ten būna ta šluotelė. Jo, bet vaizdai tai net neįsivaizduot, koksai malonumas būt tarp jų. O čia vulkano. Bet kiek pasižiūrėjau, šitas nėra mano listė. Reikia gerai atrodo, bet nerūksta. Žodžiu, back on the road. Grįžtam. Tokia situacija. Buvo tikrai čia daug reikalų, kad į tą keltą pakliūt. Aišku, aš dar nepakliuvau, bet kaip ir viską turiu. Turiu keltojo ir bilietą, bet kad jį gauti, turi turėti, žinoma, neigiamą COVID testą. Tai aš pasidariau. Pasą. Ir dar užsipildyti turi jų sistemoje sanitarinį pasą. Kažkas tai tokio. C19.cl. Ir ten vargom irgi per translatorį su Renaldu panašiai, tai čia pagelbėjo labai iš tiesų ispanai, noriu sakyti ispanai, ne ispanai, čiliečiai, geri žmonės, tikrai padeda. Tai tas pagrindinis menedžeris, kuris tikrina visų dokumentus, eina per mašinas. Va, mašinų tai čia ne viena jau stovi ir laukia keltelio. Aišku, visos dar išsijungusios, varikliai neužkurti. Dar keltas irgi stovi. Tai tas menedžeris irgi čia pagelbė viską, su Renaldu sušnekėjo, tai galiausiai viską užsipildėm, ką reikėjo užsipildyti. Nusipirkau biletą. Ir dabar turėtų čia po truputį kaip ir laipinti į keltą. Keltas bus netrumpas, 5 valandos. Aš jau noriu miego, jau pas mane 11. Ir dar net nematau pradžios, kad kažką laipintų į tą keltą, važiuotų kažkas į keltą. Tai matysim. Nu, bet kokiu atveju atplauksiu pačiais. Tai planas bus keltą pamiegoti. Ir gal ir keltą sumontuosiu vlogą. Čia man nebe pirmas kartas būtų. Nu ir viskas. Ir tada atsikeliu. Ir keliaujam toliau. Įdomiai, pirmą kartą matau, kad kas nors taip į keltą įvažinėtų. Pradžiai važiuoja, tada apsisuka ir tada atbuliniu prisiprakuoja. Tai matomai atgal nėra niekur išvažiavimo. Viskas per priekį važiuojama, per priekį išvažiuojama. Tai va tai va, visi prisiprakuoja. Netgi todėl pirmos ir fūros įvažiavo. Kaip tik už mane stovi fūra. Kaip įdomiai. Niekad taip nematęs, va. Buvom apsisukinėję, bet reikia daug ploto. Nu, okei. Gyveni, mokais ir pamatai. Lounge'ai. Atsirengiau truputį daugiau, kukešką dar užsidėjau. Nėra šilta, plus tenais miego traukia, toks drebuliukas. Viskas pajudėjom, garas duoda, vartai užsidarė, krantas tolsta. 5 valandų tripas prasideda. Gaila iš tiesų, kad naktį, nes kaip pasižiūrėjau per Google Maps'us, per kur plauksim salynus, tai turėtų būti labai gražus vaizdai, bet kai naktis nieko nesimatys. Tai lėkiu į vidų, ačiū, kad buvot. Šiandien tai vlogą ir užbaigiu, susitiksime rytoj ryte. Nepamirškit susiprenumeruot. Ir judam toliau link Čilės pietų. Kelias nelengvas, ypatingai per karantinus visus šitos, bet įmanoma.